Varžytis dera arkliams, o ne menininkams. Taip apie menininkų konkursus yra pasisakęs vienas žymiausių vengrų pianistų ir kompozitorių Bela Bartokas. Ir visgi šiuolaikiniai menininkai varžytis konkursuose nevengia, o netgi veržiasi. Ko jie iš tos patirties tikisi ir ką iš tikrųjų gauna, šiandien ir aptarsime. Šiandien kalbėsime apie lenkų režisieriaus Jakubo Peteko dokumentinį filmą Piano Forte. Jis tarptautinį Emmy apdovanojimą laimėjo televizijos programų apie meną ir kultūrą kategorijoje. Filmas labai įtaigiai ir originaliai pasakoja apie tarptautinio Federiko Šopeno pianistų konkurso užkulisius. Ar filmas tikrai vertas vieno aukščiausių apdovanojimų pasaulinėje televizijos industrijoje? Šiandien diskutuosime su laidos viešnia, pianiste ir muzikos pedagoge Eglė Andrievaitė. Labas, Eglė. Ačiū, kad prie manęs prisijungiai šiandien. Labą dieną. Tai gal tada, Eglė, pradėkim nuo konteksto filmo, ar ne? Tai tarptautinis Šopeno pianisto konkursas. Kuo jisai toks svarbus, kad apie jį dera ir verta kurti filmus? O gal jisai tik patiem Lenkam ir svarbus, kuris organizuojamas ir iš kur, aišku, buvo ir kilęs pats kompozitorius? Tai šis konkursas iš tiesų tikrai nėra tik Lenkams, ar nėra tik Lietuvai, ar nėra tik Europai, tai yra pasaulinio lygio konkursas, vienas iš pačių prestižiškiausių konkursų, kuris klasikos muzikos pasaulyje yra, kaip ir filme gerai panaudotas žodis, kaip olimpinės žaidynės. Ir tam tikra prasme tai yra aukščiausias meistrystės pavyzdys ir viena iš galimybių muzikui, kuris ten dalyvauja, turėti tarptautinę pasaulinę karjerą visą gyvenimą. Jeigu tu jį laimi, nes atranka yra tokia beprotiška, mano nuomonė jau antrą turą pasiekę atlikėjai yra jau išskirtiniai. Tokios užduotis, kurias turi šitie dalyviai, vis dėlto yra vertos dėmesio ne tik tai muzikinio pasaulio, bet mano nuomonė bet kurio išsilavinusio žmogaus ir bet kurio stipraus žmogaus, kuris nori žinoti teisybę apie tam tikrą sritį. Tai ta teisybė šitam filme yra tikrai labai teisybė, labai tiksli. Ne? Ir vat, jinai yra galbūt ir sukrečianti, bet mano nuomonė jinai yra tikrai labai tiksliai atskleidžianti, koks ir yra muzikanto, konkrečiai pianisto pasaulis, koks jo yra darbas, kiek jis turi dirbti. Geras pavyzdys yra 20 000 kartų maždaug šiom dienom aš tą vietą repetavau, ar ne? Tai reikia suprasti, kiek tai yra laiko, kiek tai yra pastangų ir energijos būti aukščiausiai parengti. Kaip Lietuvai iki šiol sekėsi šiame konkurse, kuris jau visą amžių, ar ne, praktiškai 100 metų vyksta, 5 metus. Tai kaip Lietuva ir Lietuvos pianistai čia šitam kontekste atrodo? Lietuva turi milžinišką laimėjimą, todėl kad 2010 metų konkurse Lukas Geniušas, kuris yra Lietuva pristato save ir yra pusiau lietuvis, pusiau rusas, jis laimėjo antrąją vietą, sidabro medalį. Tai yra fantastinis pasiekimas ir žinoma, tai taip pat ir įkvepia ir paremia ir visą Lietuvos profesionalų pasaulį, bet žvelgiant iš tokios pasaulinės perspektyvos, tai jo laimėjimas atnešė Lietuvai medalį ir vietą aukščiausios meistrystės konkurso žemėlapyje, todėl kad yra tik 19 šalių, kurias atstovaujantis atlikėjai yra laimėję laureato, ir tai reiškia pirmas 3 vietas. Ir Lietuva yra tarp jų. Ir vien tai, kad yra Lietuvos vardas, yra Wikipedijai, yra pristatyta, nes kiekvieną kartą po kiekvieno konkurso yra atnaujinama, ne, kaip olimpinėse žaidynėse, kiek kuri šalis turi savo ir kokios spalvos medalių. Tai yra didžiulė garbė Lietuvai būti tam sąraše tarp šalių, kurios yra vienos iš laimėtojų tokios aukštos klasės konkurso, praktiškai aukščiausio pasaulyje. Tai čia nėra vien tik tai kažkoks asmeninis profesionalus įkvėpimas, tai yra, kaip sakyti, tam tikro taip pat ir muzikinio lygio atstovavimas šalies mastu. Tai iš tikrųjų, iš to, ką tu čia dabar papasakoji, viskas skamba labai šlovingai.
Ir apie šlovę, kuri ištinka nugalėtojus šito konkurso, Šopeno konkurso, tikrai tenka girdėti, net ir žmogui, kuris galbūt nesidomi klasikinė muzika. Bet žymiai rečiau kalbama viešam diskursui apie tai, kaip sekasi ir kaip jaučiasi tie konkursantai, kurie dalyvauja tame konkurse tuo metu, kai jie jame dalyvauja. Ir man atrodo, šito filmo Pianoforte ir yra vienas toks iš privalumų ir ypatumų, ar ne, kad jis iš tikro parodo šitą konkursantų kelionę per konkursą iš jų pačių perspektyvos. Ir mes kaip žiūrovai, mes tai galime stebėti tarsi musės ant sienos. Ir kartais net susidaro įspūdis, kad čia nėra jokių autorių, nėra jokių režisierių, mes tiesiog betarpiškai keliaujame su tais konkursantais, tais filmo herojais per jų kelionę, betarpininkų su jais bendraudami. Bet aišku, režisierius meistriškai ir nejuntamai visgi kreipia mūsų žvilgsnį tą linkme, kurią jisai pasirinko. O pasirinko jis įdomiai. Jisai pasirinko pasakoti ne konkurso nugalėtojo, o taip vadinamų pralaimėtojų istorijas. Bet gal taip nėra visiškai teisingai vadinti tų filmų herojų, kaip tu manai, Egle? Tikrai manau, kad kiekvienas atlikėjas perėjęs pirmą turą jau yra laimėtojas. Nes tai yra neįkainuojama, niekur kitaip negaunama patirtis, kurią žmogus niekada jos tiesiog neįmanoma jos tada jau nebeturėti. Ir tai tiesiog transformuoja pianistą ir muzikantą suvokti, kad visi taip pat gerai groja. Ir tada klausimas, kas išskiria mane, kuo aš galiu pasidalinti su pasauliu, kodėl mane turi pasirinkti, pereiti į kitą turą ir panašiai. Tai mano nuomonė čia nėra pralaimėtojų istorija. Man labai patiko pasirinkimas personažų, tiesiog nuostabus, labai akivaizdu režisieriaus ranka ir labai stiprus pasirinkimas Evos Georgian stebėjimo, kai yra pačiam gale įteikiami apdovanojimai, skelbiami apdovanojimai ir laimėtos vietos, visiškai akivaizdu, kad režisierius ir norėjo parodyti, kad aš savo taip nuskaičiau. Nebūtinai darbo kiekis arba didžiulė kontrolė arba didžiulė priespauda, kaip irgi šiuo atveju. Taip pat ir aš tai vadinu iš pedagoginės pusės mokymasis per minusą, kuo labai stipriai anksčiau garsėjo ir matyti ir dabar, kaip mes matome, rusiškoji muzikos mokykla, per taip, kad sukelti besimokančiam tokią pyktį, kas yra energija, ir tada jis nori tapti geresnis, o visi ten esantis jau yra išskirtiniai. Mes negalim kalbėti apie jokį mažesnį iš tikrųjų lygmenį. Mes kalbam apie tam tikras savybės, kurias turi prigimtinai arba įgytai būtent dalyvis. Ir man atrodo, kad išryškinimas tos rusiškos istorijos per heroję Evą vis dėlto ir taip pat per kinietį Hao Rao vis dėlto sako mums, kad ne galva yra laimėjimas, o galvą pajungti, išreikšti asmeninius, autentiškus meninius dalykus. Tai grįžtant prie klausimo, tikrai tai nėra pralaimėtojai, tai tiesiog yra labai labai ryškios ir laisvai save reiškiančios ir akivaizdžios istorijos, kurios taip pat rezonuoja su visais mumis. Nes kiekvienas iš atlikėjų absoliučiai skirtingai sprendė streso problemą, absoliučiai skirtingai apsisprendė, vieni turėjo dėstytojų šalia atvažiavusius, kiti ir mamas, ir kartu, ar ne. Ir ką tai reiškia? Ar tu esi vienas tokiam konkurse per šitas 21 ypatingo streso dienų, ar tu esi su palaikymo komanda ir ar ta palaikymo komanda tau iš tikrųjų padeda, ar jinai tave iš tikrųjų ir, kaip ten sako, tą energiją iš tavęs ir atima, ar ne? Tai čia yra labai sudėtingi klausimai ir tai mus taip pat visus tai yra labai atpažįstama kiekvieno žmogaus, nebūtinai net ir muziko ar menininko, tikrai bet kurios siekiančio meistrystės savo srityje gyvenime. Ir būtent dėl to šitas filmas yra begaliniai, mano nuomonė, stiprus ir labai vertas bet kurio žmogaus dėmesio.
Tai, man atrodo, būtų verta iš tikrųjų ir teisingai iš mūsų pusės įvardinti tuos visus herojus, kurie jau visgi yra herojai, ar ne, išsiaiškinam, nėra jau tokie visiškai pralaimėtojai, tai jų iš viso yra 5. Yra kinų pianistas Hao Rao, Rusijos Armėnija, kaip jinai save pristato, arba kaip ji filme pristatoma, Eva Gaverojan, Aleksandris Gadžijevas, Leonora Armelini iš Italijos ir Marcinas Večorikas iš Lenkijos. Kaip tau atrodo, ko tu asmeniškai galbūt galėtum iš jų pasimokyti, arba galbūt bet kuris žiūrovas, kuris, kaip pati paminėjai, siekia meistrystės? Aš dar savo užsirašiau tokią nežymę heroję, tokią Michelle Condotti, kuri buvo irgi italė, bet kalbėjo angliškai šitam filme, kuris sakė, kad aš noriu būti geriausia pianistė, aš čia atvažiavau ne dėl muzikos, ne dėl kažko kito, ar ne, ir tai yra tas nuoširdumas, atvirumas yra super, mano nuomonė, nes po to iš tikrųjų iš tų žodžių, kur jinai sako, kad aš čia atvažiavau tapti geriausia, jin pasako iš tikrųjų giluminę priežastį, aš atvažiavau gauti saugumą ir stabilumą šitoj profesijai, kurią aš pasirinkau. Ir ji yra daugybės konkursų, labai prestižinių ir laureatė, ir visokiausių apdovanojimų. Šitas konkursas, apie kurį yra sukurtas filmas, jai yra antrasis. Pirmą kartą jinai praėjo iki antro turo, buvo praleista į antrą, dabar jinai buvo iki 3. Ir filmo gale parašyta labai gražiai, kad jinai neplanuoja daugiau dalyvauti, ar ne? Ir man tai yra apie tai, kad ir kokio lygio, kaip sakyt, kad ir koks ypatingas šis konkursas, yra ir kitų kelių gauti tą patį, ko dalis atlikėjai ten atvažiuoja, ar ne, atsisakant to milžiniško streso, milžiniško lyginimosi, didžiulės auditorijos, žmonių spaudimas milžiniškas, viens už kitą geresnis, tu esi vienas. Žodžiu, yra tiek daug papildomų dalykų, kurie tikrai kelia klausimą, ar tai yra apie muziką, ar tai yra apie meną, ar tai yra apie fortepijono meną ir ar taip turi jaustis ir taip ruoštis po 20 000 kartų tą pačią temą groti, ar ne, žmogus. Bet tai taip pat ir parodo žmogaus galimybės. Tai koks jisai yra neišsemiamas ir kaip toks konkursas vis dėlto mobilizuoja ir priverčia pranokti patį save. Ir net nesvarbu, kaip tave įvertina, ar tu patekai į 2. ar 3. turą, ar į finalą, iš tikrųjų tai man tai labiau yra apie tavo asmeninį tikslą ir apie asmeninį žinojimą ir motivaciją, kodėl aš esu šitam konkursui. Tai aš tikrai eičiau į Michelle Condotti koncertą, pirkčiau biletą, nes žinoma, jie atvažiavo norėdama, kaip sakyt, susimobilizavusi savo gyvenimo etape, gauti tai, ko atvažiuoja ten visi, gauti tą užrašą, kad aš esu laureatas ir tai reiškia išpirktus tavo koncertus, tai reiškia pačias geriausias agentūras klasikinės, kurios norės ir konkuruos tapti tavo, tai reiškia kabutėse didelę ramybę, kad tau nereikia daryti, kaip čia savęs pardavinėti dar kartą. Ir aš gyvendama antrų variantų, aš save ištisai turiu pardavinėti, aš suprantu, ko ji nori, arba ko tokio tipo žmonės nori, bet kaina to yra tikrai ne visi ją gali sumokėti. Ir mes tada turim tą Martin Večoriak, Lenką, kuris net viską daro, kad jisai nori atrodyti panašus į Šopeną. Fantastika, tiesa. Ir negali sakyti, kad jisai neteisus, jisai filmuoja savo dalį tą, kurią filmuos kameros. Jūs suprantat, kokio čia lygio yra žinojimas ir žinios ir ruošimasis, ar ne? Bet man visos šitos detalės taip pat ir atkreipia mano dėmesį, kad vis dėlto, jeigu tu ateini ir tavo ta papildoma vertė, kurią tu sugalvojai, kad tai bus tavo papildomi koziriai, yra išoriniai, ką mes kalbam, nežinau, atrodyti kaip Šopenas. Ir ten yra tokia labai įdomi, reiškia, scena tam filme, nenorim čia labai gadinti tiem, kas žiūrės, bet ten yra labai nemažas, nes jisai iš tikrųjų, kadangi jisai pats pasirenka baigti konkursą, tai jo nėra labai ilga ta istorija, bet yra ir didelė tos istorijos dalis yra apie plaukų laką.
Ir kaip tu pagalvoji, taigi žmogus, reiškia, jisai ruošiasi, jis nori parodyti geriausią, ką jisai yra pasiekęs per visą savo gyvenimą. Ir jisai galvoja apie laką, reiškia, senas jam netiko, jisai nusipirko naują ir dabar jisai su tuo laku važiuoja į tą konkursą, iš kurio galų gale jisai pats pasitraukia. Bet taip, bet tai rodo tai, ką tu sakai, nes jisai nori atrodyti kaip Šopenas, tai jam tas lakas yra svarbu, nes turi, išlaikyti jo šukuoseną, ar ne, tam tikroj formai. Tikrai vis dėlto aš įvertinau jį kaip labai adekvatų žmogų, kai jis pasakė, kad jis negali tęsti, jis nori stabdyti savo dalyvavimą. Aš vertinu tai kaip labai tvirto, drąsaus žmogaus sprendimą, nes jis suprato, kad jis negalės eiti į sceną ir vadinasi, jis neturėjo daugiau jėgų tęsti šitos kelionės aktyviai, ar ne? Ir aš tai kaip labai garbingą veiksmą, aš net sakyčiau, kad aš iš jo pasiemu tokį garbingo veiksmo, drąsaus veiksmo labai sunkiu metu kompetenciją. Ir tikrai jisai labai tai buvo mažas, kaip sakyti, nuostolis publikai, dėl to, kad jis buvo kaip tik paskutinis dėl savo pavardės. Ir tai reiškia, kad jis tiesiog net nesutrukdė kitam atlikėjui, kas atlikėjui labai svarbu, netgi kada jis eis į sceną. Ar jis eis 1:30, ar jis eis be 10:02. Yra labai didelis skirtumas, nes ruošiesi tam tikram, yra visas procesas pasiruošimo laike. Ir dėl to jis net tikrai buvo draugiškas ir pasinaudojo to, kad jo pavardė jam leido būti paskutiniam. Ir tik tai ir girdisi tam filme, kad tai buvo paskutinis pasirodymas, daugiau nebus, nes paskutinis nedalyvauja toliau. Bet ne tik tai. Man labai įdomu, kaip jisai pasirinko, kaip įvardinti priežastį. Nes tu negali tiesiog pasakyti, kad, žinote, neatvažiavo troleibusas ir nebus dabar jau. Bet sako, tai kaip mes čia įvardinsim, ir jisai sako, dėl sveikatos problemų, ar ne? Ir gali pasirodyti, ir ten labai daug žodžių paskui susijaudinęs, kaip tik buvo covidinis, reiškia, laikotarpis, labai susijaudinusi buvo kitų atlikėjų, kas jam atsitiko, gal jisai čia susirgo covidu, tai dabar mes čia gal visi užsikrėtėm, tai ir panašiai. Bet o kai mes žiūrovai, kadangi žinome, mes galvom, tai kad jam nieko neatsitiko, taigi jisai visiškai sveikas. Bet jisai savo psichikos būseną ir emocinę sveikatą. Taip. Ir tai nėra dažnai, tai nedažnai vyksta, ar ne, pianistų pasaulyje, klasikinės muzikos pasaulyje. Tikrai, labai įspūdingas sprendimas. Aš žiūrėdama aš tik, kad pojūtis man buvo, kaip jis teisingai nusprendė. Ir tai, kad jis sugebėjo tą pasakyti, tą įvardinti mintį, vis dėlto, aš manau, daug daugiau žmonių turi tą mintį, bet kažin ar daug jų išdrįsta. Bet tai ir rodo, kad žmogiškoji psichinė sveikata vis dėlto yra dar svarbiau. Nes ar reikia jam ten nuolpti, atsijungti, arba turėti tokią patirtį, arba reputacijai, ar ne, tokią situaciją, kurioje jisai negalėtų, kaip sakyti, džiaugtis tuo įrašu, o jis yra žinoma, kad viskas atsidurs internete, sakant, visam gyvenimui. Taip, ir iš tikrųjų labai bendruomenė yra aktyvi ir aš netgi nugalėtoja, kadangi jisai filme nefigūruoja, tai aš pasiklausiau jo įrašą YouTube kanale ir ten dar ir dabar žmonės komentuoja ir turi ką pasakyti ir labai intelektualiai komentuoja ir išprususiai, taip kad tikrai visam laikui, tikrai neužmiršti būna tie pasirodymai. Bet dar grįžtant prie herojų, jie kadangi kaip kiekvienas klasikinis filmo herojus turi pagalbininkus, nes reikia turėti pagalbininką herojui. Ir šiuo atveju tai yra jų mokytojai. Šitų herojų, kuriuos mes aptarinėjom, kurie juos paruošė konkursui ir kai kurie iš jų netgi atlydėjo. Ir čia jau tikrai nereikia būti pianistų virtuozu, kad galėtum susitapatinti su tais mokytojo ir mokinio santykiais, kurie filme yra atskleidžiami. Aš pati asmeniškai tikrai atpažinau ne vieno savo buvusio mokytojo darbo metodus tose santykiuose ir tikrai jie man sukėlė daug stiprių sentimentų ir tikrai ne visi tų sentimentų buvo teigiami. Bet tu, Egle, tu pati mokai žmonės groti. Ką tu jautei žiūrėdama tuos santykius tarp mokinių ir mokytojų filme? Stiprius jausmus, kad tie tokie toksiški santykiai tarp mokytojo ir mokinio vis dar egzistuoja ir tokiam lygmenį. Kalbu apie herojės Evos ir taip pat ir kiniečio Hao Rao, kuris atvažiavo su savo mokytojo istoriją. Aš turiu prisipažinti, kad
Aš tikrai klausiau šitą konkursą ir Evą klausiau, kuri man automatiškai, kadangi jinai vis tiek, žinoma, yra Rusijos atstovė, man jinai, kaip sakyti, aš turiu iškart neigiamą taip pat stereotipą ir nusistatymą, bet techniškai tikrai neįmanoma prie jos, prisikabinti, čia jau visai buitiškai pasakiau. Bet šitų žvilgsnių, kurį aš pamačiau per kamerą šitam filme, aš ją labai susižavėjau, nes turint omeny, kad jai 17 metų, turint omeny, kokio jautrumo tai yra neabejotinai asmenybė ir labai kamera gražiai atskleidžia, kaip jai yra sunku. Ir aš kaip atlikėja, aš neįsivaizduoju, kad aš būčiau išstovėjusi šalia tos scenos, kai jos mokytoja ateina prie dirigento ir padėkoja jam akivaizdžiai prie jos ir žeminančiai, labai ramiu tonu, sako apie tai, kad Eva miegojo kabutėse per šitą repeticiją, tai bet jinai nemiegos per konkursą. Tai šitą girdėti, kai neabejotinai kiekvienas atlikėjas atiduoda viską ir dar daugiau, jis turi tik vieną repeticiją, yra labai sunku iš vienos repeticijos eiti į konkursą ir tu turi būti labai stipriai užtikrintas, ką pats darai ir gebėti būti čia ir dabar ir girdėti, ką daro orkestras, sekti dirigentą, yra labai daug užduočių. Ir kai tavo mokytojas akivaizdžiai labai subtiliai, bet labai reikšmingai žemina tave, tavo komandos būsimo nario akise, tai yra stovėti ten šalia, aš negalėčiau, aš tik tiek galiu pasakyti. Tai, kad ten stovėjo, neprarasdama, nenukrisdama fiziškai, aišku, matėsi, kokio yra milžiniško įtampo ir kaip jinai yra neteisingai apie ją kalba ir kaip trūksta jai palaikymo pozityvaus. Tai va šitoje vietoje mane tikrai jinai sužavėjo, nes aš negalėčiau, visada lyginu pagal save. Ir vis tiek aš galiu pasakyti, kad jinai vis tiek atsisėdo prie instrumento ir jinai buvo savimi. Tai reiškia, ne tik mokytojo užduotis jinai ten darė, ką labiau atkreipčiau dėmesį į kiniečio variantą, kuris tokio turi, iš jo galima pasimokyti nuolankumo, ar ne? Tokį turėti, nežinau, pasitikėjimą kitų žmogum, tai čia dar reikia turėti, žinot, vidinės drąsos, ar ne? Kad jam kaip sakyti, nekyla abejonių savo mokytoją. Ir visur rašo, kad jis toliau tęsia savo studiją su to pačiu žmogum nuo 6 metų. Aš vertinčiau kaip nesveiką praktiką. Tai yra tiesiog nenormalu, todėl kad yra labai daug skirtingų žmonių, gal kitas žmogus jam visai iš kitos pusės atskleis dalykus. Tam tikras nesavarankiškumas, nesąmoningumas ir toksai, aš per šitą prizmę matyčiau dėl to, kad žmogus labai labai keičiasi nuo 6 metų ir tęsti toliau tą patį mokytoją, aš tikiu, kad jinai yra nuostabi ir jinai yra nuostabi. Tai grįžtant prie Evos, tai vat aš tikrai jaučiau, kad jinai neišdavė savasties, savo muzikantiškos prigimties ir toje vietoje matau ją kaip begaliniai stiprią muzikantę. Labai gaila dėja, kad ji išvystyta per tokią pažeidimo praktiką, per minusinę, tai tik rodo iš tikrųjų jos labai didelės savybės, pačios kaip asmens gebėjimą išgyventi. Bet kaip įdomu, jinai vis dėlto nėra tarp 6 paskelbtų, ar ne? Ir paskelbtas yra linksmoji Leonora, nuostabioji, kuri Italija, kuri laukia ir geria vyną bare, groja Metallica ir sako, oi, kaip man sunku, ta, kuri leidžia savo būti taip, kaip yra, kuri skambina savo profesoriui ir sako, mes praėjome į kitą turą. Ir ta žodis mes, ar ne? Ir tai, kad jos vis dėlto profesoriaus nėra, vadinasi, jinai yra savarankiškas žmogus, jinai atvyko į savo konkursą, jinai už save prisiima atsakomybę, jinai remiasi į save, ar ne? Ir jinai yra 5 vietoje. Tai ar vertas tavo manymu šitas filmas tarptautinio Emmy apdovanojimo? Ir ar tu jį rekomenduotum, pavyzdžiui, savo mokiniams, kolegoms, šeimos nariams? Kokia tavo nuomonė? Tikrai vertas. Jis tikrai yra labai reikšmingas, kaip ir sakiau pačioje pradžioje, kiekvienam, aš net pavadinčiau žodžiu, stipriam žmogui. Aš čia galiu pasakyti, kad šitas filmas yra tikrai apie meistrystę, tiesiog per muzikinę prizmę.
ir nėra jokių laimės kūdikių. Niekam nieks neatsitinka, nei Lukui Geniušui taip neatsitinka. Tai aišku, kad, fainai, aš manau, kad vis dėlto žmogus turintis tokį potencialą jau genetiškai dar ir pasirenka šitą kelią, bet tai nereiškia, kad jam buvo mažiau iššūkių arba jisai mažiau valandų groja ar dar kas. Tai vat tą nuimti tos rožinius akinius iš tų muzikantų ar menininkų, kad jiems čia taip viskas netyčia išeina, kad jie ateina į sceną ir išeina. Neišeina. Ir pamatyti tą, ir pamatyti, kokios yra iš tikrųjų pastangos, tai yra ir pagarba šitai profesijai, ir pagarba tiems žmonėms, kurie pasirenka. Man atrodo, čia labai svarbu, kad tu paminėjai, nes visgi reikia nepamiršti, kad filmas Pianoforte, jisai tarptautinį Emmy apdovanojimą gavo kategorijoje, kuri vadinasi televizijos programos apie meną ir kultūrą. Tai aišku, natūraliai kyla klausimas, o tai ką jis jau čia naujo tokio arba ypatingo apie tą meną ir kultūrą pasako arba parodo, ar ne, kad jau čia vertas tokio apdovanojimo. Ir man atrodo, tas menininko profesijos deromantizavimas, kurį tu paminėjai, čia ir yra pagrindinė turbūt to filmo vertė, nes aišku, galima ginčytis, galima sakyti, kad toks deromantizavimas menininko profesijos, artisto profesijos, kaip tik sumenkina tos profesijos patrauklumą. Bet pavyzdžiui, mane asmeniškai tai paskatino tik dar labiau vertinti menininkus, nes aš supratau, žiūrėdama tą filmą, kokią kainą tos kelios akimirkos, kurias jie mum padovanoja kaip klausytojam nuo scenos, jiem atsieina. Ar ne? Ir iš tikrųjų tikrai, jeigu toj kategorijoje, kur filmas yra apdovanotas, yra viena iš misijų edukacinė, kad reiškia skatinti žmonės vertinti meną ir kultūrą, man atrodo, šitas filmas tai padarė žymiai geriau negu kažkokios kitos televizinės programos, kur mes viską kalbam egzaltuotai, romantizuotai, atrodo, kad tie menininkai ant debesų visada vaikšto, neliečia kojomis žemės. Tai čia tikrai parodytas labai toksai atviras ir nesumeluotas tas procesas, bet jisai mano atžvilgiu tikrai yra edukacinis, ne tik artistam, nes artistai turbūt žino daugiau ar mažiau apie šį procesą, bet man kaip klausytojai tai jis tikrai atvėrė akis, todėl labai yra tiesiog nepagarbu ateiti menininkui ir pasakyti, gal tu man nemokamai pagrosi mano vakarėlyje įmonės, nes tu vis tiek moki, ką tau čia reiškia, arba ten už kažkokios ribos lėkštę, ar ne? Tai tu supranti, kad tas menininkas, jeigu 20 000 kartų grojo tą temą, kad galėtų pagroti, tai galbūt vertas jisai yra kažkokio tai užmokesčio už tai, ar ne? Ir tik tai bandelę arba kibinu jo pavaišinti neužtenka, ar ne? Tai kita vertus, aš manau, kad grįžtant prie tokios istorijos, naratyvo šito filmo, tai jisai tikrai pateisina savo pavadinimą, Pianoforte, tyliai ir iš karto garsiai, ar ne? Nes aš tikrai jaučiausi kaip emociniuose amerikietiškuose kalneliuose žiūrėdama tą filmą ir tikrai kaip tikrose olimpinėse žaidynėse aš labai sirgau už tų herojų sėkmę, kad jiem iš tikrųjų pasitektų. Tai jeigu ir klausytojai mūsų kartais norėtų šitą filmą pažiūrėti, tai galima padaryti Apple TV Plus arba Amazon platformose. O mums atėjo laikas atsisveikinti. Eglė, labai ačiū, kad atėjai pasidalinti savo mintimis. Žinote, pačiam paskutiniam filmo akimirkom yra tas momentas, kada finalą groja visi tą patį, labai gražiai sudėliota scena, tą patį kūrinį ir pradeda verkti publika. Ir tada pagalvoju, kad reikia tokių konkursų ir šitos varžytuvės, kurios tikrai kartais gal pasiekia ir tikrai peržengia ribas kaip žmonių ar asmenų, bet tai taip pat yra ir galimybė pasiekti tokią meistrystę, kada visiškai nepažįstami žmonės sėdi publikoje po vieną ir jie jaučiasi suprasti per tą muziką, o muziką atlieka žmogus, kuris tiek kartų šlifavo savo judesį ir savo judesių sekas, kad ta muzika ir turėtų galimybę be jokio tarsi tarpininko, kaip garsas, kaip vibracija, pereiti tiesiai į klausytojo širdį. Kviečiu pažiūrėti.